Lietuvos Respublikos Seimo kultūros komiteto nariai lankėsi Punsko ir Seinų krašte. 2017 m. spalio 5 dieną Seinų ir Punsko krašte lankėsi Lietuvos Respublikos Seimo kultūros komiteto nariai bei Lietuvos parlamentarai, kuriems vadovavo komiteto pirmininkas Ramūnas Karbauskis. Svečius pasitiko ir vizito metu juos lydėjo Lietuvos Respublikos konsulato Seinuose vadovas Vaclav Stankevič bei konsulato sekretorius Petras Maksimavičius. Šiandieną pas mus į Seinus, į Punską atvyko Seimo kultūros komiteto delegacija. Delegacijai vadovauja komiteto pirmininkas ponas Ramūnas Karbauskis. Labai džiaugiuosi, kad pavyko organizuoti šitą vizitą, kadangi mūsų krašto kultūros darbuotojai, specialistai, mokyklų direktoriai, mokytojai galės išsakyti savo rūpesčius, savo pageidavimus, o kadangi, kaip jau minėjau, tai yra Seimo nariai, kurie svarsto ir biudžetą, ir svarsto kitus dalykus politinių lygmenių, tai jiems labai naudinga bus išgirsti, kokiomis aktualijomis mes gyvename. Konsulatas prisilaiko tokios nuostatos, kad būtų kuo daugiau darbinių vizitų iš skirtingų institucijų, tai anksčiau, kaip prisimenate, buvo ir švietimo komitetas atvykęs, buvo skaitlinga atvykusi delegacija iš švietimo ministerijos, dabar atvyko kultūrininkai, tai aš manau, iš to vizito mes visi, mūsų krašto tautiečiai, turės daug naudos. Lietuvos Seimo kultūros komiteto delegacija šiandien vieši Punske. Kas atvyko ir koks jūsų atvykimo tikslas? Mes esam 7 komitete, šiandien buvom 5. Tai yra visas kvorumas, kaip sakoma, galim priminėti sprendimus, tikslas susipažinti su čia vietinė bendruomenė, lietuviais, susipažinti su švietimo situacija, kultūros įstaigų situacija. Iš tikrųjų buvo malonu pamatyti tą žmonės, buvo malonu suprasti, kad iš tikrųjų mes netgi galėtumėm Lietuvoje iš kiekvienų dalykų pasimokyti, būtent etnokultūros puoselėjimas, lietuvių kultūros puoselėjimas, nes gal kada tai turi namuose, tai netai vertini. O kada tai reikia saugoti ir dar mažoji bendruomeniai, tai iš tikrųjų pastangos yra labai didelės ir mes labai džiaugiamės. Kokios komiteto galimybės padėti mums kai kuriuos klausimus spręsti? Ką galėsim, bandysim padaryti? Aišku, kai kurie klausimai švietimo, jie švietimo reikalų komitete Seime, bet mes jiems kolegams savo pertusim tuos prašymus. Kita vertus, tikriausiai netgi pats faktas viens kitam rodymo dėmesio, faktas, kad Lietuvos valdžia dabar bando daryti viską, kad gerinti santykius su Lenkijos valdžia ir tikriausiai daugelį problemų spręs Lenkijos valdžia. Lenkijoje čia, kaip mes sprendžiame Lenkų mažumos klausimus Lietuvoje, tai tas santykių gerėjimas tarp Lietuvos ir Lenkijos labai pozityviai atsilieps ir šitų problemų sprendimai čia. Labai malonu, kad pas mus kas kart daugiau svečių apsilanko iš Lietuvos ir dabar naujo Seimo nariai su valdančiosios partijos pirmininku ponu Karbauskiu pas mus atvykę. Tarp kitko, mums visiems pažįstamas Vytautas Juozapaitis. Na ir ką, ir šnekėta buvo dėl pagrindinai dėl švietimo ir jo mažo finansavimo, bet kadangi tai yra ir kultūros komitetas, tai būtinai buvo aptarta ir kultūrinė veikla mūsų krašte, bet ir tos kultūrinės veiklos parama iš Lietuvos, nes mes matom, kiek Lenkijos valstybė teikia pagalbos Lenkams gyvenantiems Lietuvoje ir mes norėtume irgi sulaukti tos panašios maždaug pagalbos pagal nu, galimybės Lietuvos. Bet ir kas svarbiausia yra ir ko nebuvo Lietuvoje, kiek į nepriklausomą, tai programos, specialios programos lietuviškoms etninėms žemėms remti lietuviams gyvenantiems būtent tose žemėse. Tai čia turiu omeny ir Karaliaučiaus srity, Baltarusija, gal dalinai ir Latvija, bet ir Lenkija. Ir tokios programos nėra. Mes tik tais, nu, aš sakau, mažus katikus gaunam iš užsienio reikalų ministerijos, kur yra išeivijos departamentas. Ir jis tikrai, nežinau, ar per metus kažkur apie 40 tūkstančių eurų turi
skirtų lėšų būtent tai yra labai mažai skatikai. Žinom, kad va ir mūsų etninės, Lenkijos Lietuvių etninės kultūros draugija norėtų paramos, nes įveikia kaip draugija, Jotvingių prūsų bendruomenė, bendrija irgi teikia paraiškas, bet iš reikalaujamų, pavyzdžiui, 1000 eurų gauna tik tais apie 300 eurų šventėms, o kitas šventės mūsų organizacijos visos vykdo, įgyventina ir daugiausiai nu, dėka to, kad turi didelį norą ir tikrai sugeba, tai to šventės įvyksta. Dalinai ir be pinigų, bet žinoma, kad daug kas, kad jos ir būtų geresnis, didesnis, platesnis, tai reikalingos lėšos, bet kad to šventės įvyktų, tai svarbiausia yra, kad būtų ansamblių vadovai gerai apmokėti, ar iš viso apmokėti, ne tik gerai apmokėti, paruošti ir vaikus, nes mes turime šimtą virvį, ir suaugusius, ir dėl kitų dalykų, kurie yra surišti ir su etnokultūra, ir su kultūra bendrai, tai reikalinga ta parama ir jos tikrai reikėtų daugiau.